Labai drąsiai galiu pasakyti, kad tos komandos LKL, su kuriomis žaidėm, jos yra silpnos. Jos yra silpnos ir kaip organizacijos, jos yra silpnos ir sudėtimi, jos yra silpnos ir treniravimu. Jos tiesiog silpnos. Jos tiesiog yra ištaškiusios pinigus, neaišku kaip ir neaišku kam. Gėda jau žiūrėti iš tikrųjų. Ten nėra jokio lygio, ten yra daug atsitiktinių sprendimų, tai yra nieko nepaaiškinami, netinkantys žaidėjai vieni prie kitų. Tai vyksta daug metų iš eilės ir niekas per daug nepasikeitė. Yra kelios komandos, kurios galbūt geriau supranta, ką daro, kitos nesupranta visai. Ir tai yra liūdna realybė mūsų klubinio krepšinio ir norėtųsi daugiau komandų, kurios aiškiai žino, ką daro, kodėl daro ir kurios turi savo planą ir kažkokius įrankius tą planą įgyvendinti. Aš mačiau vieną trenerių seminarą. Renaldas tuo metu, būdamas Kuršių prezidentu, vedė treniruotę. Ir aš būtent tada jame mačiau trenerį, kuris pilnas energijos, pilnas sumanimų, kuris moka savo idėjas labai greitai paaiškinti jauniems žaidėjams, išaiškinti tiksliai. Atsargiai be reikalo negauk baudų, nes suopins visus tuos. Geriau pradžioj įeik į grajį. Robi. Pradėsi su po trečių minų. Aš labai bijau, kad ir bus tik tai bendruomenės krepšinio simbolis, bet jis mano visus lūkesčius pranoko ir dabar tai yra jau šiandien aš galiu drąsiai sakyti, kad yra treneris, kuris gali užaugti į labai rimtą poziciją kažkada per 2, 3, 4 galbūt metus. Jis gali būti rimtas treneris. Sako, jeigu norėsi kažką pasakyti, tai per pagrindinį trenerį pasakyti, sako, žinai, taip, per daug nesistoti. Sakau, gerai, visi mokomės. Gerai, pradeda. Kokios 10 dienų dabar bus Jurbarkas. Šiauliai išvyko, Marijampolė išvyko ir Marijampolė namuose. Jurbark, daug mano pažįstam, Šarakaus. Vasilijus jūsų kokoška iš Vyčių. Tomce dar sėdė. Dar išeis gal? Su visais buvusiais žaidėjais, su kuriais yra daug laimėta, nueitas gyvenimo kelias. Be galo smagu susitikti. Iš tikrųjų, man smagu, kad mano visi žaidėjai praėjo Lietuvos Ryto mokyklą ir žaidžia iki 40 ir daugiau metų. Tai rodo, kad mes kokybiškai dirbom ir jų sveikatą išsaugojom. Tiesiog džiaugiuosi Tomu Delininkaičiu. O į Mindaugo Lukauskį šiose varžybose žiūrėjau kitaip, nes mes kalbėjomės vasarą dėl galimybės jam atstovauti Palangos Olimpą. Aš nebuvau tikras, kad tai komandai yra geras sprendimas ir vis dėlto, žiūrėdamas ir į jo, ir Roberto Subotkevičiaus mikrodvikovą, kuri iš tikrųjų Robertas gana puikiai pasirodė ir šiaip
Manau, kad jis yra tiek Karaliaus Mindaugo taurės, tiek nacionalinės krepšinio lygos atradimas žmogus. Praėjusių sezonų žaidęs Vilniaus mėgėjų lygoje, dabar yra daugiausiai Palangos Olimpe minučių žaidžiantis ir kokybiškai žaidžiantis žaidėjas. Ir aukštai pagavo, žinai. Ne, tas jaunuolis gerai kyla, bliu. Gerai, jis lengvasis. Jis pas mane buvo Mažeikiuose, metė sportą, žaidė miesto lygų ir vežiojo pizzą. Dabar jis yra geriausias žaidėjas lygoje. Truputėlį koordinačių sistemą reikėjo suvesti, nes jis toks stebuklingas labai. Bet aš jį turėjau 2 mėnesius Mažeikiuose, nu nieko talento prasme, nieko geriau nesumatęs po Šiškausko. Bet reikia dirbti dar porą metų. Kiek jam metų yra? 25. Aš jo labai didžiuojuosi ir aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad pakviečiau komandą būtent jį, o nesuteikiau galimybės jau 45 metų sulaukusiam Mindaugui Lukauskiui. Toks sprendimas būtų uždaręs kelią Roberto Subotkevičiaus atgimimui krepšinyje ir tai man be galo brangu. Aš šiaip turėjau pakankamai gerą darbą prieš šį sezoną. Ten toks irgi panašus į krepšinį. Dvejin sport. Žaidi 1 prieš 1, meti į krepšį ir kas daugiau sumeta taškų, tas ir laimi. Kuo daugiau laimi pergalių, kuo daugiau turnyrų, tuo daugiau uždirbi. Bet kadangi užsidarė, tai gavos taip, kad tą vasaros laikotarpį kažkiek ten pavežiodavau ir to maisto. Volt kurjerį. Nebūdavo, kad ten labai kažko išsiskirdavau, nei ūgiu, nei jėga, nei atletiškumu. Ir visą tai įgavau tik tais su metais, ten 16-17 metų, kai jau tokia atsirado mintis, kad galiu kažką pasiekti krepšinėje. Šiaip iš tikrųjų būdavo tų dvejonių dėl ateities. Galbūt nepasieksiu ten dar aukštesnio lygio. Būdavo visą laiką abejonės, ar gali, ar negali, ar verta, ar neverta. Tai Jonas tokią suteikia galimybę ir kad mes neabejotume tuo. Kažkur buvom pasimetę gyvenime ir jis sugrąžino mus į vietą, kur mes ir turim būti ir kur mes galim kažko pasiekti gyvenime. Mūsų komandos tarpe yra 2 potencialiai Eurolygos lygio žaidėjai, tai yra Robertas Subotkevičius ir Tautvydas Baltrušaitis. Tai Tautvydui dar toli gražu, jam ten dar mažiausiai 2-3 metai sunkaus ir gero darbo. Robertas jau po 2-3 mėnesių gali, jeigu kažkas tą supras ir pamatys, atkreipti save dėmesio žmogaus suprantančio, labai gerai suprantančio, kas yra prieš juos. Kad pats Robertas ne iki galo supranta savo potencialą, daugelis žmonių savo tikro potencialo iki galo nesupranta. Nuo kiekvieno asmeniškai priklauso, ką tu pasieksi. Nuo kiekvieno. Turi suprasti žmogus, kad tikrai turi medžiagą, neturim jokių pretenzijų, vaikis puikaus charakterio, truputėlį, kaip sakoma, to vidinio pykčio gal pats turi įdėti. Jis negali nežinoti, koks jis geras, nes aš jam nuolatos tai kartoju. Toks, koks Robertas buvo vasarą ir koks jis yra dabar, iš žaidėjo, kuris praktiškai balansavo ties karjeros pabaigą, ir dabar tai yra daugiausiai kokybiškų minučių žaidžiantis Olimpo geros, laiminčios komandos žaidėjų. Šiaip norėčiau bent jau LKL išsimėginti savo jėgas, o paskui praleidus ten kažkiek laiko, jeigu ten gerai seksis, tai gal ir kažkur į Europos lygas bandyti kabintis. Čia taikytis. Šitą žiūrint, šitą.
Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Šiaulių arena. Čia jau greitai prasidės Citadelė KMT pirmojo etapo rungtynės tarp Šiaulių ir Palangos Olimpo komandų. Palangos Olimpo krepšininkai čia. Jie vis dar turi šansų užimti grupėje, bet antrą vietą ir pakovoti dėl bilieto į ketvirtfinalį. Čia jau šiandien palangiškiams būtina pergalė. Kaip atvyko? Mes tokiam ritme geram gyvenam, kad pasaka. Pats geriausias graižas. Prieš Šiaulius buvo tokios mintis, ką daryti. Paaukosim tos rungtynės su Šiauliais ir galvosim apie Sūduvą. Irgi rimtas priešininkas, ar eisim vabank. Čia mūsų graižas, čia mums reikia išeiti su... Mums nėra ką pralošti, iš tikrųjų. Jiems ten bus. Jeigu jau pradžioj mes parodysim savo jėgą, tad bus jiems blogiau. Čia mūsų finalas. Čia mūsų finalas. Mes patys stipriausi buvom Šiauliuose. Kada nuo akimirkos, kada mes įėjom į salę, nei vienas iš mūsų nei sekundėje neabejojom, kad mes esam geresnė komanda atvažiavusi laimėti. Danisevičius. Jo prasiveržimas ir 2 taškai. Į kraštą ir 3 taškai. Julius Kasakauskas. Nuo pat pirmų rungtynių, nuo akimirkų mes pirmavom nuo 5 iki 12 taškų. Ir visiškai kontroliavom žaidimą, kontroliavom emocijas, kontroliavom elgesį. Danisevičius. Po driblingo metimo. Kosminis metimas. Čia žaidėjai buvo tikrai nusitaikę laimėti. Išėjo ir jūs matėt, kad mūsų pagrindinis penketas išėjo ir viską pataikė. Puikus trenerių darbas, absoliučiai. Be klaidų, iš tikrųjų. Kai tėtis išėjo, jį atleido, tada aš jį paėmiau Lietkabelį, tada mane atleido. Bet jis taigi buvo asistentų Lietkabelį. Taip, aš jį paėmiau Lietkabelį su Čianakom. Prie Čianakom. Jis jam labai daug padėjo, beje. Nes jis jau buvo daug metų Lietuvoje, jis jį labai gražiai įvedė, jį labai nuvertino Lietkabelį. Aš žinau, nes aš juos sujungiau, aš žinau, kokią jisai davė naudą ir jisai tyliai dirba, jisai... Nėra kažkoks pakazūkinis. Ne. Kauskas su Butkevičiui, jis liko prieš mažesnį Stankevičių ir išnaudoja ūgio pranašumą Olimpo puolėjas. Taurės mes neprojektavom, nes tai... O kaip ten išėjo, vis tiek kažkaip tai... Blemba, aš taip pamilau šitą komandą, galvoju, reikia jiem duoti aikštelę. Jie gerai dirbo. Ir aš kažkaip tvirtai, aš kažkaip jautėsi, kad mes galim. Jo labiau, kad lietuvišką lygą ar lietuvišką taurę žaidžiant su vien lietuviais yra paprasčiau. Jie supranta, dėl ko jie kovoja, daug labiau negu kai kurių komandų. Užsieniečiai galvoja, kas čia. Pagrindinė tai surinkti nurašytus, apgautus, nuvertintus, nepastebėtus į dieną ir rodyti, kad iš NKL sudaryta žaidėjų komanda gali puikiausiai žaisti LKL. Su 3 kart mažesniu biudžetu negu numatomas minimumas LKL. Pagal Milašių. Šauk, Mariau, šauk, drąsiai. Kaip Macijausko marškinėlių pakabinimas antrą kartą. Jie kabo tenai nuo 2003. Kada jis, ne, nuo 2005, kai jisai išėjo į Tau Ceramiką ir tai jie nukabino ir pakabino. Naujas nuostabus pasaulis. Aš sakiau, mums tai būti reikia, kai pakabinti dar kartą. Zakauskas laužė prieš Deivisą ir sėkmingai tą daro.
Torpas meta ir pataiko. Pavelka pastato užtvarą Stankevičiui. Ir štai čia kaip tikras milžinas Pavelka. Mums reikia tos rinktis. Mes ne taip negalim, mes turim ateiti, jie čia lavonai yra. Ateina, va taip, pradurėm ir išeinam. Ateikite ir pamatysim. Jūsų sėkmę. Jeigu nieks nemeta. Pavaldas bus greičiausiai patekti pro... Aš pataikyčiau. Reikės kamolio. Per televiziją visada pataikau. Kamolio turim. Gynėjai, padėkime į tos kamuolius, 50-50 kamuoliai, einam lūpam iš tų rankų, nes kamuolius, blemba, nelaukim, kol tas Pavelka paėgs. Galandas, palėgimas! Ir Romančenka bando centruoti prieš Guščiką ir gauna stogą. Jisai aфиgelino tas Pavelka. Nors įspėjimą tokį. Ne, tai mūsų... Jeigu išeitų. Ne, mes jeigu antrą vietą, tai mes Jo, pliofą. gerai, nu įsivaizduoju. Ne, tai Neptūnas idealiu, Neptūnas tai mum... Utenos mes neįkastume, nes aš matau kodėl. O Neptūnas jie... Aš nežinau, aš jų nelabai suprantu, gal jie genialumas tame, kad jų nieks neįmanoma jų perskaityti. Subotkevičius prieš žemesnį Stankevičių centruoja. Meta ne Guščikas. Ima kamuolį nuo galvos, bet Brandicai. Trušaitis klausauto situaciją ir Danusevičius išmuša. Tautvydai mesk į krepšį. Voluntos pražanga, ketvirtoji komandinė. Nieko nebuvo, nu kokias nesportinės, jūs baikit bairį. Ką jūs darot? Kaip gali jie pakeisti sprendimą nepažiūrėję? Kaip jie gali nepažiūrėję pakeisti? Bet kaip gali pakeisti sprendimą neperžiūrėjus? Jie peržiūrės dabar, Jonai. Nesiaudė, tai labai negražiai atrodo. Vaikeli, tu taip gražiai elgėsi visą laiką. Torpas prieš Guščiką ir gauna stogą. Pašokęs meta Valunta po driblingo, kokį metimą pataiko Šarūnas Valunta. Ir Olimpas jau užuodžia pergalę. Rezultatu 90-82 laimėjo Palangos Olimpas. Ei, o kas čia? Čia buvo žaidėjų pergalė. Aš džiaugiuosi, kad pavyko patiems įsitikinti, kad su visais galima žaisti, jeigu tu iš tikrųjų žaidi susikaupęs, žaidi koncentruotai, išnaudoji savo stipriasias ir priešininko, kiek tų silpnųjų vietų ir turėtų. Va, nerviška žaista, ne? Jei dar teisėjai šūdo nemaltų. Jonai! Atributikos mums reikia! Nieks nepažįsta! Laukiu sekančiose rungtynėse baudų. Ačiū Jums. Viena pergalė, gal antra ir viena tai galėtų būti gal kažkoks atsitiktinumas, antra pasisekimas, bet 3. Norėjosi bent 2 pergalių, kad tvirtai būtų galim sakyti, kad vienas dalykas lyga nesuklydo pakviesdama mus, kitas dalykas, kad žaisdami kaip nacionalinės lygos komanda mes net kovojame ne tik už save, bet ir už
komandas, su kuriomis mes žaidžiam bendrame turnyre. Tai atspindi ir jų pajėgumą, reiškia, jeigu mes stiprus, tai stipri ir Marijampolė, stiprus ir Telšiai, stiprus ir Žalgirio Dublė, ir visos kitos komandos yra stiprios. Nu ką, dar kartą! Kam? Mano diplomatinė misija prasideda nuo šio vakaro. Ačiū visiems, be 10:09 rytoj. Aš... Ką čia kalbėti, eikit švęsti. Ilga vandens pertraukėlė LKL komandoms. Kaip ir prieš tai, kažkam yra nemalonu prieš mus praloštai, tai mums tas neįdomu. Dabar lauksim, kaip sužais Kėdainiai su Pasaku. Tikėsim, kad turėsim dar 2 rungtynes. Jasilioniui skambi, kad... Ne, nu tai Jasilioniui, tai ten, žinai, Stepui. Bet palauk, Pasvalys nebeturi šansų, jeigu jie laimi. Jie nebeturi niekas šansų, tik tai mes arba Kėdainiai. Viskas. Pasvalys nebeturi šiaip ar taip. Pasvalys turės motivaciją. Ar LKL'as turės motivaciją praleisti LKL komandą į play-offą? Daugiausiai kalbėjau su Stepu, nes aš jį geriausiai pažįstu ir žinau, kada jis man sako tiesą ir kada kažką nutyli. Susidarė įspūdis iš tų pokalbių, kad į tas rungtynės jie labai rimtai nežiūri. Atvirai kalbant, tai mane labai nuliūdina. 80-92. Toks yra galutinis šios dvikovos rezultatas. Kągi, sveikinimai Kėdainių komandai. Iškovoja 3. pergalę grupėje. Šioje grupėje užims 2. vietą ir žais pereinamąsias rungtynes arba su Neptūnu, arba su Utenos Uniclub Casino Juventus dėl bilieto į ketvirtfinalį. Iš to, ką aš pastebėjau žaidžiant su savo komanda tiek prieš Kėdainius, tiek prieš Pasvalį, kad Pasvalys yra aukštesnio lygio komanda. Žaidžianti geresnį krepšinį, pridedant tai, kad jie žaidė namuose, aš tikėjausi, kad vis dėlto jie bandys užkabintas rungtynės. Nukristi į paskutinę vietą lentelėje, galbūt jie kaip neambicingas klubas, gal jiem tiesiog nieko tokio. Gal jiem tai yra norma. Gal tai yra jų standartas. Iš kitos pusės mes buvome priklausomi nuo to rezultatų, o jeigu buvom priklausomi, reiškia kažko iki galo nepadarėm patys. Tai yra mūsų, o ne Pasvalio kaltė. Visi mes labai nusivylę tuo, kad nepatekome į kitą etapą, bet šalia to nusivylimo yra pasididžiavimas, komanda, treneriais, jie veikia fantastinį darbą. Palanga per šitą turnyrą, mažas miestelis Lietuvos krepšinio žemėlapyje, trumpam buvo užaugęs į tokį nedidelį didmiestį ir savo žinomumo prasme. Daug gerų dalykų atsitiko čia per labai trumpą laiką. Tiek įdėta į širdies jūsų meilės. Labas, sveiki, malonu matyti visą komandą, sveiki. Neskriauskit Šiaulių kitą kartą, nes vakar meras pasveikino Šiaulių, tai mačiau, kad užsipuolė jį tą prasme, kad jūs laimėjot. Tai tikrai labai džiugu visus matyti, tikrai esu jūsų fanas, dalyvauju kiek įmanoma rungtynėse čia mieste. Ne visada išeina, bet dažniausiai tenka dalyvauti. Matau, kaip pasiryžę esat laimėti ir noriu padėkoti už tą gerą fizinę formą, už gerą krepšinį. Ir treneriams, ir Jonui, ir kiekvienam krepšininkui, ir be abejo visam personalui. Ir pasidžiaugti, kad esam girdimi, esam matomi ir smagu matyti jūs čia visus. Ta patirtis, kurią mes gavom, ta mūsų, sakykime,
sėkmės istorija, jinai yra stebuklinga ir jinai visą laiką mums primins, kai mums pasidarys sunku, kas mes tokie ir ką mes sugebam. Karalius Mindaugo taurėje mes įveikėm visas komandas, su kuriomis žaidėm bent po kartą, tai jūs esate laiminčio miesto meras. Dėkoju Dievo kamuolį, su kurio pergalė buvo pasiektas ir su rezultatais, kurie įrašyti. Kalbant apie žaidėjų, trenerių darbą ir nueitą kelią, aš manau, kad tai yra svajonių scenarijus. Tai yra labai greit užaugusi komanda, kuri suteikia man labai daug džiaugsmo ir aš juos labai myliu ir labai jais didžiuojuosi. Visais iki vieno.